C-Bet, lažybos, lošimo automatai, ruletė, C-Bet. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Sveiki, brangus bičiuliai, Pick and Roll laida vėl veikia formatu Manila Vilnius. Kitame laido gale, kaip ir visada, Linas Kleiza, tik šį kartą ne iš savo namų, o iš 15 minučių studijos. Sveikas, Linai. Sveikas, Rokai. Atsigavai? Aš atsigavęs ir nebuvau užsiparinęs. Aplink mane daug filipiniečių, matau Donatas Urbanas irgi rašinėja podcastą savo. Tai garsas galbūt bus momentais per garsus, bet aptarkime visus keturis ketvirtfinalius nieko nedelsdami. Penkios lietuvių pergalės iš eilės, įskaitant stebuklingą ir nepamirštamą mačą prieš šią užkėlę didžiulį ažiotažą tiek tėviniai, tiek čia vietoj Maniloje, bet galiausiai atsimušėm į Serbijos sieną ketvirtfinalyje. Linai, ar ašarėlės neišspaudė po nesėkmės ir ar ši Lietuvos rinktinės turnyra prisiminsi kaip neišnaudotą šansą pasiekti kažką ypatingo? Žinai, logiškai žiūrint, turbūt čia negali sakyti, kad buvo neišnaudotas šansas ar taip sunkoka sudėlioto žodžius ir manau, tas, nemanau, kad treneriai turėjo planą nugalėti būtinai amerikonas, bet kai prasidėjo varžybos ir ėjo viskas ir tie tritaškiai ir žaidimas ir ta rinktinė tikrai pajuto tą gerą emociją, tai turbūt labai sunku buvo nusodinti krepšininkus ar kažką, tą turbūt galėjai padaryti trečiam kelnyje, bet mes lietuviai nesirenkam su kuo žaisim. Tai nežinau, iš jų pusės ir viso trenerio štabo, tai suprantamas dalykas, ką jie darė ir važiavo su tokiu pasitikėjimu ir banga, tai čia dabar jau negali sakyti, kaip būtų buvę ar nebūtų buvę, bet per, nu, žiūrint apskritai per viską, serbai mums buvo neparankiausias varžovas, ką galėjome gauti ir sakau, turbūt, jei nebūtų buvę pergalės prieš Ameriką ir tada reiktų žaisti su serbais, tai manau, dar varžybos galėjo būti visai kitokios. Nes panašu, kad mūsų rinktinė ir vyrai tikrai išleido daug savo emocijų tose varžybose ir ta tokia pergalė ir po to atėjo susidomėjimas ir tos, sakau, čempionatas mums užsibaigė per anksti. Žiūrint logiškai ir viską, jei būtumėm turėję tos italus ketvirtfinalį, tai būtumėm išėję į pusfinalį. Tai aš kažkaip Lietuvą ir mačiau toj ketvirtoj vietoj, prieš tai prognozavau prieš čempionatą, tai būtų labai logiška, jei jie būtų likę ketvirtoj vietoj, tada, manau, būtų superinis čempionatas pagal tas visas savo rinktinės galimybės, aišku, ne medaliai, bet vis tiek arti, nes žiūrint dabar tos keturios rinktinės, kurios žais dėl aukso, tai dabar ir pabudė amerikonai, aišku, nėra labai stabilus, matėm, kaip Kanada gražiai žaidžia ir yra ta gynybinė komanda su savo super žvaigžde, kuris tikrai atrodė kaip žvaigždė. Ir vokiečiai išgyvenę Dainiaus iš Vokietijos tokias blogas varžybas ir tai sugebėjo nugalėti latvius. Tai tos visos komandos ten, kur yra, ir tie, sakykime, ne, nu, dabar ir serbai, aišku, bet visos labai logiškos yra. Ir nemanau, kad lietuviam, nu, galbūt, jei būtumėm užturėję tokią dieną, kaip užturėjom prieš Ameriką, turėjai šansą nugalėti vieną iš tą komandų, bet jos paprasčiausiai turi didesnės, gilesnės rotacijas su daugiau pasirinkimo ir žaidžia, paprasčiausiai daugiau talento turi. Tai, to sakau, vienas varžybas mes iššovėm ir po to tokios buvo skausmingas reality check, bet esmė, kad tie turnyrai va tokie ir yra, tu gali penkias laimėti iš eilės varžybas ir ateitas svarbiausias pralaimėti ir tas visas čempionatas nueina biškiniai į tą pusę, kur norėjai. Aišku, ten
čia to pozityvumo gali pasiimti iš daug ko, manau, bandys taip visi ir dėlioti, bet vis tiek esmė lieka, kad ką mes galime aukščiausiai tai penktą vietą parsivežti. Ar reikėjo rinkti varžovą? Spekuliacijų internete daugiausiai dėl šito, kad ne va, tai prieš Italus būtume laimėję, dėl ko aš sutinku. Aš nesutinku su tuo, kad reikia rinkti varžovą. Aišku, treneris įtakos turi, ne tik pasakydamas tiesiogiai žaidėjams, kad mes nesistengime, nes kaip tu čia pasakysi, vėliau tave pakars visuomenė tikriausiai, bet jis gali paratuoti kitaip minutės, gali leisti žaidėjus į aikštę tuos, kurie mažiau žaidė iki tol. Esame matę, kad ispanai bando olimpinės išvengti Amerikos ir nuleidžia kažkokį vieną maršą, kad nesusidurtų su jais iki finalo. Buvo kažkada Jonas Kazlauskas kaltinamas, kad Graikija specialiai pralaimėjo kažkuriam čempionate gal 2007 metais. O tu pats, Linai, pirmiausia, ar esi kažkada buvęs komandoj, kuri tyčia pralaimėtų, bandydama kažko išvengti? Ir ar pats būtum sutikęs su tą taktiką, kad reikia pasiduoti prieš Ameriką, kad gautum silpnesnį teoriškai varžovą ketvirtfinalyje? Aš manau, kad viską jie daug maž teisingai padarė. Visų pirma, nieks nesitikėjo turbūt toj komandoj ir trenerių štabas, kad jie nugalės Ameriką, kad taip varžybos visos susiklostys taip, kaip jie ėjo, tos varžybos ėjo. Bet esmė, taip, ispanai išvengė tų, sakykime, olimpiadoje amerikonų, nes tu tikrai nenori žaisti ir tu žinai vienintelę su komanda, kurią turbūt neįmanoma nugalėti tais laikais ypatingai. Tai čia toks logiškas sprendimas, manau, jei būtų rinktiniai tokią dilemą spręsti ar tarp amerikono, ar tarp, sakykime, tų pačių serbų kitame etape, aš manau, rinktinė būtų gal ir paukojus varžybas, kad nežais būtent su amerikonais. Bet iš kitos pusės žiūrint, kai yra serbai ir italai, ir Lietuvos rinktinė žaidžia tam visam pakilime, tai tas ir dar išduoda pasitikėjimo ir tiem žaidėjim, ir tiem treneriam, ir tas, kad davai, mes nesirenkam jokių varžovų, nugalėsim šitus, nugalėsim ir tuos, važiuojam, pasitikim savo jėgomis. Tai labai sunkus pasirinkimas buvo tarp, sakau, Serbijos, Italijos ir, manau, daug komandų labai ir nesirinktų. Jei tokias varžybas turėtų prieš Ameriką ir šitiem žaidėjams visiems ir treneriams vis tiek išliks ta didelė pergalė čempionate nugalėti amerikonus. Tai su tuo, sakau, labai lengva būtų sakyti, jei tam būtų, ar tau reikia rinktis italus, ar žaisti su amerikonais. Tada tas pralaimėjimas, prieš ką dabar būtų žaidę, manau, jie būtų pasirinkę pralaimėti ir pasimti italus. Bet kai ten laukia ir italai, ir serbai, tai aš manau, lietuviai tikrai galvojo su tuo savo pasitikėjimu ir žaidimu, kad juos nelabai kas gali sustabdyti. Tai dabar po fakto labai lengva atsisukti, rinktis ir žiūrėti ir kaltinti, bet ką aš toj vietoj būčiau padaręs, tai turbūt tą patį, ką jie irgi darė. Tai sakau, aš tik matęs komandos, kurios nesirenka žais su amerikonais, daugiau gal ir neprisimenu, kas gal ten Graikija su kažko rinkus ar kažką, bet vienintelės, kurios tu nori išvengti kuo daugiau, tai Amerika. Jeigu tu man ant stalo padėtum du variantus, ar laimi prieš Ameriką, bet lieki ketvirtas, ar geriau lieki penktas, ar geriau pralaimėti prieš Ameriką ir lyg ketvirtam, bet irgi be medalių, tai aš vis tiek įsimintiną pergalę, neišdildomą įspūdį, kaip mes NBA žvaigždžių komandą padedam į vietą. Ar tu, kurioj tu valti iš tų dviejų variantų? Žiūrėk, pakienai, čia nėra logiškas pasirinkimas. Realiai, ten, nu, dėl to, kad niekas ten nebandė išvengti, niekas nebandė rinktis ir aš paaiškinau dėl ko, nes ten laukia italai ir serbai, kur lietuviai tikrai galėjo nugalėti ir ta pergalė kaip atėjo, nes matėm, nu, žaidėjai buvo rotuoti gerai prieš Ameriką, visi ten, kas daugiausiai žaidė 22 minutės gal, tik esmė, kad labai emocinė pergalė. Pergalė, kurią, kaip mes kalbėjom, sakiau, kad amerikonai nepamirš, kad Kariniauskas užsidėjo kepurę po varžybų, tai aš, ta prasme, Amerikoj buvęs, žaidęs NBA. NBA yra didžiausias įžeidimas, jei tu plus 10 ir tavo kamuolys likus 30-20 sekundžių ir tu mesi dar į krepšį, ten jau visi čia laiko didžiausių žaidimų. Tai tu įsivaizduok tą visą kaip pažeminimą ir tą tyčiojimąsi tiesiog, gal ten ne iš blogos valios tą darė, bet esmė, tai kiek jie heito ir negatyvo sulaukė.
Tai kad jie tą matė ir tą darė ir, ir viską, tai o pas mus kaip tik mes labai labai biški užkėlėm tas galvas aukštai, pradėjom gal taip sakykime elgtis kaip tik tokios komandos kaip Amerika gali elgtis ir tai gauna per snapą realiai. Tu turi čia žinai gyvenimo varžybą sužaidė. Kitom varžybom mes jau neturim tiek talento, kad tu žaisi taip visada. Amerika turi talento, tai Amerika dar gali ten biški, sakykime, negerbti to varžovo ar pasityčioti iš to krepšinio ir taip užtrolinti kažką ir vis tiek išeiti žaisti taip toliau. Tai išsakau, ta pergalė kainavo daug labai emocijų ten. Manau, kiek jie susilaukė žinučių iš visų, iš Lietuvos, iš visų draugų visam pasaulyje apskriejo. Ir sakau, tu eini from, kaip Amerikoje sako, from zero to hero. Tai ir from hero to zero. Čia per 48 valandas. Tai. Okay. Amerikiečiai nepamiršo to pralaimėjimo ir pažeminimo. Teko kalbėti su Halliburtonu, Reevesu, tai jie tai nesutirštino nei tų kepurėlių, nei tokio skirtumo pralaimėto Lietuvai Serbijai, nes nepasakiau visos komandos ketvirtfinalyje yra geros, bet Bobby Portisas buvo atviresnis. Bobby Portisas sakė, kad Lietuvai turėjo būti kuklesni ir kad krepšinio dievai juos nubaudė už šituos visus bajerius. Bet pakalbėkime apie pačią maršą ir kas tenai mums labiausiai nepavyko. Pelnėm šiam 8 taškus, iki tol vidurkis buvo 9-6, bet man labiausiai noris kalbėti ne apie užstrigusį polimą, o neefektyvę gynybą. Gynyba buvo tragiška nuo pat pirmų minučių. Serbai 21 taškų iš pirmųjų 24 pelnė iš baudos aikštelės ribų ir ties tuo atrodo labiausiai kentėjom. Ir kitas dalykas – klaidos. Per antrą kėlinį 4 kambalius perėmė Aleksa Avramovičius. Kelis kartus neprisivarėm vidurio linijos, tiek Rokas Jakubaitis, tiek Vaidas Kariniauskas. Ar sutinki, kad čia pagrindiniai du aspektai, kas lėmė tokį skaudų pralaimėjimą, tai gynyba ir klaidos? Tai klaidos ateina nuo geros gynybos, visų pirma, ir tų klaidų, kur padarės lietuviai, serbai gerai spaudė, išmušinėjo tos kamuolius. Tai taip, bet mes susidūrėm su tokia komanda, kuri viena iš tų komandų, kur prieš tai dar nežaidėme, jie turi ir talento, žaidžia su didelė disciplina, žino, ką nori žaist, turi žaidėjus, kas gali gerai pick and roll žaist, kamuolys vaikšto, ir turi atletiškumo ir fiziškumo. Tai tą ir pasiūlė lietuviam. Tai dėl to, taip, mes jie sumetė daug iš baudos aikštelės, bet geri žaidėjai metė. Ir Bogdanovičius pirmam kelnyje net tų tritaškių, man atrodo, nepataikė. Ir ten tai gale, bet buvo lėjapas po lėjapo, kirtimas. Tai jie puikiai tą darė, bet, sakau, lietuviai niekur neturėjo pranašumų. Niekur. Nebuvo taip, kad tu galėtum žiūrėti ir sakyti, mes per šitą poziciją laušim, to nebuvo. Tai sakau, serbai, kai susiduri su tokia pačia komanda ir serbai žaidė gal biški protingiau kai kuriais momentais, jo, manau, dar viskas atsistojo, kad jie labai stipriai išmušė lietuvių polimą, atimė visas laisves ir pakulkas, aišku, ten kaip pataikėm tos 4 iš 4 ir viskas, tas pirmas kelnys ėjosi mum kaip ir gerai, bet po to, tai tau jau reikia prisitaikyti, ant tas visas varžybas sėdė, jie turi gerą rotaciją visi pirma ir keitėsi visi ir dydžiai ir saizai ir tu nieko lengvo nebegali gauti. Tai tas ir atsistojo, kad tie metimai gal ir atrodo geri, bet jie biški sekundė greitesnis yra, ar ten tau išmetimas yra, ir to tie prametimai atėjo. Ir tada matėm ir panikos atsirado Lietuvo žaidimai, ir greitesni sprendimai, ir blogesni sprendimai. O serbai labai solidžiai, ir tos varžybos, kur sakytum, kad jie dar nepataikė prieš tai, tie jų geriausi žaidėjai, bet šias visi sumetė ir žaidėjas, tas rizikas, kur protingas lietuviai darė, jis paprasčiausiai nubaudė. Ir Bogdanovičius pataikė, ir Petruševas išėjęs iš karto, pirmam kelny iš karto, ten minus ten 5 ar 6 buvo, pikiai tas tritaškį lupo.
jokių tą ir pataikė. Tai, sakau, Lietuva neturėjo ten daug pranašumų. Čia reikėjo labai, labai gero mačo, duoti tą patį fiziškumą ir, manau, paprasčiausiai ta pergalė, tas emocinis išsikrovimas ten prieš 48 valandas ar kiek jie žaidė. O serbai jau buvo pasiruošę per viską griebti lietuvius ir neleisti lietuviam dar tokios pergalės turėti. Tai matėm tą iš karto. Lietuviai atrodė ir, būkime biedni, bet teisingi, pavargė irgi biškį atrodė. Blogas tonas buvo nuo rungtynių pradžios, tik kad ginčio kamuolys laimėtas, Jakubaitis iš karto prarado jį po 5 sekundžių blogą perdavimą, atlikdamas Bogdanovičius nubėgo ir įmetė. Jūs kažkiek pirmam kelinį gelbėjote, pirmi 4 pataikyti 3 taškai, bet man skaudžiausiai buvo Jovičiaus 3 dūriai, trečiam kelinį žaidėjas, kuris per pirmasias 5 rungtynės pataikė 1 iš 8, per 3 kėlinį sumetė visus 3. Tu kalbėjai apie pranašumus, kad mes neturėjome jokių pranašumų. Aš buvau nustebęs, kad Valančiūnas gauna Mikrodikovoj nuo Milutinovo, kur aš galvoju, kad vis tiek, nu, ką jau ką, bet Valančiūnas duos tavo efektyvumą ir taškų. Kaip tau tą atrodė Mikrodikovo Jonas prieš Milutinovo? Nu, ta Mikrodvikova geriausia atveju galima sakyti, kad jinai ant lygių išėjo. Bet, sakau, aš ten nemačiau pranašumo. Šiaip kažkaip visą čempionatą, žiūrint vieni Jono žaidimą, tai nebuvo tas toks labai dominuojantis baudos aikštelės žaidimas. Kur tu gali ten prisiminti, kiek jis daug užcentravo, ar kažkam turėjo, kuriem ten numesti kamuolį ir jis žaidė prieš nugarą. Buvo daug polime baudų, buvo ir uždvigubintas, ir prarastas kamuolys. Tai ten tokio, kur mes pripratę matyti Joną, kaip ir praeitame Europos čempionate, uždominavo ten prieš Vokietiją ar kažką, ir ten tos rodė rezultatus, dabar vien pažiūrėk į jo tuos visus taškus. Tai esmė, kad aš tikėjausi, kad Jono tie rodikliai bus žymiai, žymiai didesni pasaulio čempionate. Nežinau, kas būtent pakišo tą koją, bet mes neturėjom, kad numeti kamuolį baudos aikštelę, paustapas ir garantuoti taškai. O vis tiek, Milutinovas, didelis kūnas, protingas žaidėjas. Tai žymiai geresnė Papajanio versija yra realiai ir tos kaip pick and roll žaidė ir matėm, kiek kamuolių polime atsikovojo prieš Joną. Tai sakau, ten va tokio didelio pranašumo mes neturėjom, nors šiaip ir jo kreditų mes daug neieškojom, ten paustopo žaidėjo per tą visą čempionatą ir toks nebuvo mūsų žaidimas. Kas ir, nu, iki tol davė labai daug gerų rezultatų, nes visi įėjo, visi žaidė, visi liesdavo kamuolį, mesdavo, daug žaidėjai prisidėdavo prie pergalės, nebuvo šį čempionatą, ką tu gali pasakyti, kuris buvo toks ryškus komandos lyderis. Ir ne vieno ko gero tokio negali išrinkti žaidėjo kaip ryškaus komandos lyderio. Šiaip Jakubaičio turnyras man patiko, išskyrus pirmasis ir paskutinės rungtynės. Serbai puikiai neutralizavo Igną Brazdeikį, atskleisdami visas jo silpnybes, kurias matėme Eurolygos sezone ir kurių nepastebėjom per pirmasis 5 rungtynės. Daug buvo mąstymų įvairių klaidų, bet šiaip labiausiai mus baudė, man atrodo, per Donatą Motiejūną. Donatas Motiejūnas buvo tušęs polime ir minusinis gynyboje. Ir klausimas čia tau, ar Maksvytis nepralaimėjo taktinės kovos Pesičiui, tarkim, jeigu mes matom tą aukštą stepautą Donato Motiejūno ir serbų aukštą pikenrolą, jis pastoviai baigdavosi taškais ir galbūt reikėjo kažką keisti. Kaip tu žiūri tą taktinę kovą tarp dviejų trenerių? Aš manau, tas vis tiek Donatas ten pastepautino, bet tas nežinau, kiek ten ilgai užtruko ir viską, bet labai sudėtinga, kai tu turi tokius žaidėjus kaip Bogdanovičius ir Guduričius, tai toks, sakykime, ar tas pats, nu, Projovičių įėjo per apačią viską, bet esmė, kad taip labai įdomus tokie buvo sprendimai ir tu žinai, kai yra Milutinovas, kam kamuolys būdavo greitai numestas ir priimti greiti sprendimai, tai tokia gynybos sistema, nežinau,
matėm visą čempionatą, kad tu su tais mūsų dviem žaidėjais negali stepautinti, negali to daryti. Tas iš karto pranašumą suteikė kitai komandai. Bet sakau, aš nenorėčiau ten tos taktinės dvikovos didelės pralaimėtos ar kažkas. Aš nemanau, kad tai buvo taktinės dvikovos, kad kažką serbai labai stipriai darė, kas buvo, sakykime, nu, kažką naujo. Jie nežaidė nieko naujo. Jie žaidžia taip, kaip žaidžia. Žinojo, kad serbų bus agresyvi gynyba. Žinojo, kad jie switchins. Ir tu gali ten braižyti, ką tu nori, bet reikia žaidėjams sužaist. Reikia pramuštą gynybą. Reikia neprarast keturių kamulių. Reikia iš pokrepšio įmest. Reikia tau numentamas kamulys į baudos aikštelę. Reikia ten padaryti taškus, uždominuoti, nepasimt polime baudos. Tokių daug dalykų reikia pataikyti. Tritaškį, kai reikia pataikyti. Tai čia taktika. Na, man tai čia ne taktika. Ketvirtfinaliuose tu gali labai stipriai kažką nustebinti, nežinau, sugalvojęs 5-6 atakas ar kažką, bet matėme, serbai išėjo, serbai iškart žaidė, serbai buvo nusiteikę. O pas mus, kad ir mes ir turėjom tą pranašumą, vis tiek tokio nesijautė užtikrintumo, nesijautė, kad tos energijos, kur buvo ten ar prieš Ameriką, ar prieš kitas komandas, tiesiog visi degė. Tai čia didžiausias skirtumas yra. Aš tai nematau, ten toj taktikoj tu gali daryti, ką nori, bet esmė, kad tik reikėjo tuos padaryti. Kokia aš taktika į mano pagrindinis žaidėjas branda kamulį vidurį aikštelės. Tai žinojo, serbai žinojo, ką prieš Kariniauską daryti, kad daugiau to nebus, ne, kad tave reikia spaust. Ten realiai dar vos ne dvi polime baudos, tai ten tikrai buvo ir dar nesportinė ir su ta ranka ten kalą nusistumė, kai reikia persivaryti kamulį. Tai jie turėjo tos žaidėjus, tai nu aš nežinau, ką treneris gali tą aukštą užtvarą statyti, dar bandyti išvedinėti, kad mūsų žaidėjas persivarytų vidurį aikštelės. Tai taip, tu žinojai, o ką aš kito galiu padaryti Brazdeikiui į kokią, į dešinę pusę jam pick and rolls daryti ar kažką. Tai ten ir žiūri, arba paėstas tritaškis, arba jis ten susikurs kažką, pralys, bet serbai irgi tam buvo pasiruošę. Bet čia, manau, man tai nesijautė didžiausias skirtumas turbūt, kad Lietuva neturėjo tiek energijos svarbiausiam varžybom. Po tos sunkios, labai čia žymios pergalės prieš Ameriką, jie atrodė, kad jie gali atlaikyti vieną kėlinį ir atlaikė, pusantro kėlinio atlaikė, o po to jau prasidėjo serbų totalus dominavimas. Tas fiziškumas, kokio mes nebuvom dar šiame turnyre matę prieš lietuvius, išmušė iš vėžio. Jie pradėjo panikuoti, atrodo labai daug kabeliuoti teisėjus, biškį pametė galvas, Kazys lik ramino žaidėjus, kad ramiau tiek Jonui, tiek Rokui ir kitiems, bet ir pats Kazys panikavo. Porą epizodų, kai tarkim akivaizdžiai kamuolys išėjo nuo serbo žaidėjo ir nebepamenu, kuris lietuvis rodo, treneriui peržiūrą, kad mūsų bus kamuolys. Pirma, kad jis rodo jo peržiūrą, bet po to sako, ne, nereikia. Ir tada praeina minutė, jis ima peržiūrą momente, kur pagal taisyklės tu negali imti peržiūros. Tai Kazys atrodo, kad užpanikavo, kažkiek priminė gal maršą praėjusių metų prieš Ispanus, kur panikos irgi buvo, bet... Kiek svarbu dabar yra parsivežti penktą vietą? Ant karštųjų lietuviai, tiek treneris, tiek Kuzminskas sakė, kad bereikšmės rungtynės. Maikas Taubi vakar net nežinojo, kad reiks jam šiandien žaisti dėl penktų, aštuntų vietų. Jis galvoja, kad turnyras baigėsi su lik pralaimėjimu. Tai klausimai tau, ar pas lengvai nusiteikdavai tokiems bereikšmės maršams ir kaip galvoji, kaip lietuviams seksis nusiteikti? Aš manau, kad lietuviam tikrai reiktų nusiteikti ir laimėti tą penktą vietą. Visų pirma, tikrai nebus lengva ją laimėti, nepamirškime, nes ten kitoj pusėje laukia Latvijai, kurie panašu yra alkani, labai stipriai alkani ir jiem ta penkta vieta atrodo kaip gyvenimo laimėjimas, kas ir yra. Italai buvo labai stipriai nubausti prieš Ameriką, ten visi verkė ir taip toliau, tai manau už tą savo...
garbę su kovos. O tai mano tai mąstymas tai toks, jei tu po šito čempionato, sakykime, dar pasiėmęs dvi pergalės, tai tikrai gali sakyti, žiūrėkit, mes nu, vieną kartą pralaimėjom ketvirtfinalį, taip medalių nelaimėjom, tai... yra svarbu, sakykime, ir nusivylimas yra didelis, bet jei tu dar pralaimėsi dvi varžybas, realiai dabar gausi ir prieš Slovėnus, ir dar liksi aštuntas, tai mano manimu, tada iš vis nusibraukė tą pergalę prieš Ameriką. Ir toks lieka, nu, su trim pergalėm užbaigi tą čempionatą ir dar prieš tokias komandas, tai manau, būkim biedni, bet teisingi, mes esam... šiuo metu krepšinėje ten, kur esam savo Lietuvos, ir ta penkta vieta jau būtų, šiai rinktinei būtų laimėjimas, nuvažiavus į pasaulio čempionatą, tai, o jei tu dar liktum aštuntas ir parsivežtum tas dvi pergalės, tai aš nežinau, kaip žiūrėti tą šitą čempionatą. Aš nežinau, ko čia žaidėjai turėtų būti labai nusivylę, ar ten tai pralaimėti visada skaudu, ir... tas haipas užsikėlė, bet nu, vertinkime savo tas galimybės biški realiai. Tai turėjo šansą išeiti ir jei viskas būtų susiklosti ir ten kovo dėl medalių, kur turbūt dar būtų sunkiau irgi kažką iškovo, žiūrint, kaip tos komandos žaidžia, tai penkta vieta ir užbaigimas čempionato su dviem pergalėm, manau visiems ir žaidėjom ir fanam, ir kas paliktų tikrai tą gerą skonį burnoje. Tai čia net nėra ką kalbėti. Aš suprantu, jei ten esi laimėjęs daug ir atžaidęs ten ir pastoji medaliai ir tas rinktinės. Suprantu prancūzų situaciją, tai jiem ten tą galima sakyti, jau tikrai nėra dėl ko žaisti, 17 ar kelintos tas vietos, tai ten tą supranti. Bet čia Lietuvai... šiuo metu tai tikrai yra dėl ko žaisti. Reiktais mažais žingsniukais grįžti ten, kur mes buvome. Ta vieta su vienu pralaimėjimu turnyre iš viso labai primintų 2005 metų turnyrą, kur lietuviai puikiai žaidė iki ketvirtfinalio labai gražiu krepšinį mandą, kuri neturėjo daug gerų žaidėjų ir tada ketvirtfinalį atsimušė į Prancūziją, įmetė 48 tik taškus ir buvo nusivylimas, bet galiausiai pergalingai pabaigė, tai to linkiu ir šitai rinktiniai. Šiandien teko daryti interviu su Mindaugu Balčiūnu, pasikalbėjimo apie keletą aktualių klausimų. Bendrai jisai vertina pozityviai tai, ką pamatė šitam turnyre, įkvėpė tiek Lietuvos rinktinės pasirodymas, kalbant apie ateitį jau, ir kad mes esam teisingam kely ir kad Lietuvos krepšinio sistema yra veiksminga, jis dėl to neturi abejonių. Tu pats matai puspilnę stiklinę, žvelgdamas visą šitą vasarą, ne tik vyrų rinktinę, kuri yra atspindys mūsų krepšinio, bet ir tai, kad nebuvo jokio medalio nei pas merginas, nei pas vyručius. Kaip, nu, pala, čia reikia pasirinkti tą teisingą atsakymą. Tavo juokas jau daug išduodu. Ne, viskas gerai. Mindaugas dirba savo darbą. Iš jo pusės ta stiklinė gal matosi daugiau pilna, nei jinai tuščia, bet kažkaip sunku man... pasakyti, kad to buvo labai gera vasara, pas mus viskas grįžo ten, kur turi būti. Taip, pasaulio čempionatas nuteikė pozityviau, nei, sakykime, Europos čempionatas, ta pergalė prieš Ameriką, tas žaidimas toks buvo. Bet, žinai, aš tau pasakysiu vieną, jei įdėtum šitą komandą į praeitą Europos čempionatą ir paleistum į tą pačią grupę žaist, kaip tos komandos žaidė ir jinai nebūtų įgavus to pasitikėjimo iš anksto ir pergalėm, tai, nu, nežinau, ar būtų laimėjus daugiau nei ta kita rinktinė laimė. Bet kažkaip taip, kad pas mus viskas labai gerai ir čia nuteikė labai pozityviai, ką visų pirma, kam nuteikė labai pozityviai, olimpiniai atrankai. Krepšinė yra vienas, tu nieko, kaip matome, negali būti garantuotas. Nei kas atvažiuos į rinktinę, nei kas žais rinktiniai, ar kokios traumos bus, ar tokia atmosfera, kurią jie turėjo ir buvo čia didžiausi underdogai ir jautėsi visi žaisti, ar tu lygiai tokį patį žaidimą
ir tokią atmosferą galėsi pakartoti kitais metais, tai irgi čia didelis klausimas. Olimpinė atranka yra gana ankstyva, tai nu, čia yra žymiai daugiau klaustukų nei mano manimo atsakymų. Tai šita vasara mums davė dar daugiau klausimų, nei mes turim kažkokio atsakymų. Ir ar Lietuvos sistema krepšinio puikiai funkcionuoja, kažkaip būtų, manau, neteisinga sakyti, kad taip, užsimerkti ir daryti viską toliau, kaip mes darome. Aš manau, kaip tik tokios vasaros nuo visų jaunimo rinktinių pradedant ir viską užduoda daug klausimų, į kuriuos reikia pasižiūrėti kritiškai ir nusiimti visiems tas kaukes ir bandyti juos spręsti, nei būti įsikibus savo tikslų ir kažkokią politiškai viską gražiai maskuoti. Okay. Man šiaip kelia lengvą nerimą dabar, kas laukintinį atrankuoja, tas nerimas su laiku gal net didės, nes pamodeliuokim situaciją. Baigsi šitas čempionatas, visi žaidėjai, treneriai važiuoja iš karto į naują sezoną, kas yra gerai, tikriausiai pravaikytas Tiūrės mintis dėl to, kaip, kad nepavyko iškovoti čia medalių. Bet sezonas ilgas, sezonas baigsis birželio vidury ir tada iškart po 2 savaičių olimpinė atranka. Aišku, visiems sąlygos yra vienodos, bet jeigu mes šiemet turėjom 6-7 žaidėjus, kurie dėl viso įvairių priežasčių atsisakė žaisti, aš galvoju, kiek jie bus motivuoti, turės storo toliau tęsti tai tą žaidimą praktiškai 2 metus be pertraukų, bet čia pamatysim, kai ateis laikas. Balčiūno klausiau dėl olimpinės atrankos organizavimo Kaune. Jisai buvo skeptiškas šituo klausimu, pagal jo skaičiavimus, kuriuo aš nepatikrinau, bet iš 9 organizuotų turnyrų atrankų šeimininkai tik laimėjo 1 kartą, 8 kartus šeimininkai nelaimėjo. Jis tai aiškina didžiuliais lūkesčiais ir galių vietiniai komandai, spaudimu, noru pasirodyti ir daug lengviau neva yra žaisti išvykose. Ir tai yra finansinis aspektas, 3 milijonai FIBA, 1 milijonas už organizavimą, tokius pinigus surenkti tokiam trumpam turnyrui nėra taip paprasta, bet vis dėlto, Linai, reikia verstis per galvą ir bandyti olimpinę atranką sugražinti Lietuvą, ar dar geriau yra žaisti svetur? Net jeigu tas svetur gali būti kažkur Azijoje, Pietų Amerikoje, mes dar nežinom, galim žaisti labai toli. Paimkim vien mūsų istoriją. Tai mes atranką laimėjom Venezueloje, atranką pralaimėjom Lietuvoje. Tai tie skaičiavimai tokie gal ir gerai, nežinau. Tai yra didelė pinigų suma, kaip gauti ir kaip padaryti, ar jinai atsiperka ir apsimoka. Aišku, su tuo ir ateina rizika, kad tu neišeisi į olimpinę žaidynės. Tai aš tik sakau, kad nu, tas visiems treneriam, žaidėjam, išvažiuojant naujus sezonus, pradedant į savo komandas, tai federacijai, Lietuvos krepšiniui, reikia pradėti galvoti atsakymus į tos visus klausimus, kaip Lietuvos krepšiniui išlipti iš ten, kur yra, ir prasidėtų ir tie medaliai, ir viskas ten, kur buvom. Tai, manau, bus darbinga žiema, ruduo ir pavasaris visam Lietuvos krepšiniui. Tai yra paskutinė mūsų laida apie pasaulio čempionatą. Mes jau nebekalbėsim su tavim ir po to padarysim kitą pikanrolą, tik tai 2 savaitės po čempionato. Tai dar trumpai man noris tavęs paklausti apie rinktinės keletą žaidėjų. Ar Sedikerskis yra tas, kuris savo vertę tavo akise per šitą čempionatą pasikėlė labiausiai? Ar jisai labiausiai dėjo žingsnį į priekį, ką mes pamatėm iš jo? Manau, gal aš taip jį biški neteisingai vertinau realiai. Jo rolė ir kuris dar bus geriausiai, jis darė iš Estai, va yra, ką jis darė. Tai būt tas žaidėjas, ten stovėt prie tų Jono ar kažkur šalia, kur tu gali uždengti, kur tu gali pakartot kamolį, įmest tritaškį, kai jau tau viskas labai gerai einasi. Manau, jis tą rolę labai, labai, labai gerai darė. Ir tikrai sužaidė gerą čempionatą, labai produktyvų.
Tik aš, mano gal tie lūkesčiai daugiau buvo dar uždėta polime, ką jisai gali kur, bet manau ten didelių lūkesčių nereikia turėti. Jis nėra nei vienas prieš vieną žaidėjas, nei taškų darytojas. Tai jis yra toks komandos lipdytojas, juodas darbininkas, kuris tikrai gali žaisti gerai, kai reikia toj savo rolę ir manau, jis tą rolę puikiai atliko šiam čempionate, daug davė Lietuvos rinktinei, kas susijęs su gynyba, pakartotais kamuoliais, toks daugiau jungianti žaidėjas, tai tą jis padarė gerai. Ar sutinki, kad Tadas Sidakerski nuo žaidimo NBA realiai skyrė tik tai tolimo metimo turėjimas, ane? Toks kūnas, toks ūgis, atletiškumas, gynyba. Jeigu jis turėtų dar trajaką padorų, tai jis būtų NBA prabą žaidėjas. Kaip free and D tokio, žinai, braižo krepšininkas, kur ir gali pataikyti ir susiginti. Daugiau nereikia iš jo jokių papildomų taškų. Man tai naglumo trūksta pasi. Ta prasme, realiai gerai, tu pas gerą, jei tu turėsi kažkokią tai rolę komandoje ir tam treneris ten labai tikėjęs, tai ir suteiks tas minutės, tai jo, ten 3&D, bet man tai vis tiek ant tokio pritrūksta, NBA tau reikia pasiimti, tau nieks nieko neduos, tai jis laukia ten 30 žaidėjų iš paskos, kurie tą tritaškį mes su dideliu pasitikėjimu ar ten ginsis, tai man toks, čia gerai, tu turi savo rolę, tau minutės, viskas gerai, tu žaidi, įsižaidi, bet NBA ten niekada jam netrūko tų fiziškų sugebėjimų. Realiai, tai metimas yra vienas, bet manau, kas labiausiai skiria, tai charakteris. To naglumo reikia daugiau. Rokas Jakubaitis ir jo šitas čempionatas, kaip derėtų įvertinti? Ar tu matai jį kaip žingsnį į priekį dėjusi žaidėją, lyginant su tuo, ką matėme pernai, buvo 3 maršai šilės, kai jis tapo MVP, jisai neblogai atrodė ir prieš Ameriką, jam sunkiau sekėsi su Serbija, nors 15 baros naudingumo balų, jeigu neklystų, gal 9 asis, tai dabar rankas tesų neturiu, bet šiaip Rokas Jakubaitis ir tai, ką pamatėme šiame čempionate iš jo. Viskas gerai su Roku Jakubaičiu. Manau, turėjo gerą čempionatą. Vaikis jaunas ir visų pirma parodė kai kur, kad jis toks tikrai gali žaisti ir žymiai laisvesnį krepšinį ir kur daugiau nesisteminė, bet esmė tai, o kas po Jakubaičio? Kaip ir visada, niekados neturėjome kito. Jo, niekados neturėjo, bet tada mes ant to ir atsistojom, kad mums dar reikia dar bent vieno kurėjo, ar tai būtų antras numeris, ar kažkas, kas gali ball handlinti, daryti pick and rolls ir kurti. Marius Grigonis? Marius Grigonis gal? Tai Marius Grigonis, tai taip, jis buvo, bet tai dabar nebuvo Mariaus Grigonio ir ten su jos sveikata ir kada ten kažkas žais, bet nu, matom tos komandos, kur turi to daug talento, turi visada porą ball handlerių, kas gali žaisti, kas gali žaisti pick and rolls, kas gali tu. Pas mus yra, sakykime, ir Margeris, ir tas, bet jie nėra tokio, manau, braižo žaidėjai, kurie gali tos pick and rolls ant tiek žaisti, kad kaip Bogdanovičius ar Guduričius. Dariau interviu su Ignu Brazdeikiu po rungtynių, nepamenu, kurių gal su graikais, ir jisai buvo labai pozityvus dėl artėjančio sezono Eurolygoj, kaip jisai kaip pirmasis sezonas Europoje, kiek davė jam pamokų, kaip jis apsiprato prie FIBA taisyklių. Paskutinis maršas biškai palieka kartėlį. 11 taškų, 4 naudingumo balai, bet minus 20 būnant aikšteliai didžiausias komandoje, po minus 19 turėjo tik Matejūnas ir Dimša, bet Brazdeikio turnyras labiau įkvėpė tave, ar pamokas vis dar nėra išmoktas iš jo pusės? Ne, turnyras tai buvo, manau, tikrai neblogas. Turėjo gerų varžybų. Nu, jis daro, ką jis daro, bet šiam turnyrui jis gerai pataikė dar visų pirma. Man atrodo, pažiūrėk, tritaškį. 6% tritaškių. Tam 6. Nu, tam 6, 56.
tam turnyre labai gerai pataikė, tai aš vis tiek matau, jis turėtų turėti žymiai geresnį sezoną Žalgiryje. Pasižiūrėsim, kaip visi tie susidėlios, kaip jie žais su Evansu sugrįžusiu ir viską, nes matėm, kada Brazdeikio sezonas atsistatė Žalgiryje, kada iškrito Evansas. Kada jis gavo to laiko žymiai daugiau žais su kamoliu ir spręsti dalykus, tai bus įdomu, bet aš matau, kad jis turėtų turėti tikrai solidų sezoną, gal nebus taip, kad jis žais kiekvienas varžybas idealiai ar darys daug taškų, manau, jis bus banguotas, bet turėtų būti tikrai geresnis, nei buvo praeitais metais. Vis tiek matom žaidėjas, gali viens prieš vieną žaisti, gali kurti savo taškus, yra skoreris, taip su, kas buvo praeitais metais, tai kol jisai pradėjo pataikyti, pradžioj pataikymas buvo iš visų tragiškas, nieko negalėjo pataikyti, visi ėjo per apačią, po to jis tą pradėjo daryti žymiai geriau. Tai mes taip norime visko, bet jei jis turėtų viską ir tą, aš nemanau, kad jis žaistų Žalgirį visų pirma. Tai taip, turi savo minusų, turi nemažai pliusų, kuriuos gali duoti Žalgirį. Tai aš manau, kad jis bus tikrai žymiai solidesnis savo antram sezone ir teisingai sako, nėra lengva prisitaikyti niekada beveik nežaidus Europos krepšinio, tu atužiuoji iš visai kitokių mokyklų, kito supratimo ir tau iš tavęs čia reikalauja kiekvieną dieną, kiekvienas varžybas ir gintis ir pult ir atsiduot komandai. Tai, nu, čia biški yra visai kitas gyvenimas nei Amerikoje ir Kanadoje. Pagarboje lygusiam žaidėjom, nėra laiko visų jų pasirodymų aptarinėti, bet gal toks paskutinis klausimas liekant prie sudėties. Man atrodo, kad šitą komandą daugiausiai išlaisino tai, kad nebematėm dviejų bokštų vienu metu aikštelėje, kas viską labai stipriai apsunkindavo. Bet žvelgiant į ateitį, aš matau didžiulę perspektyvą tame, jeigu tai būtų Domantas Sabonio komanda. Aš aišku, nesu kažkoks išskirtinis, dauguma taip galvoja, Dainius Adomaitis, aš irgi buvo tai paminėjęs. Kaip galvoji, kiek keistųsi Lietuvos rinktinės žaidimas, jeigu pagrindiniu centru būtų Domantas Sabonis? Mes ir taip matėm, kad gražus žaidimas, greitas žaidimas, daug perdavimų, kas atrodo tobulai tinka Domantui, kalbant apie polimą ir apie gynybą. Tai Domanto buvimas aikštelėje spręstų daug reikalų, jis ne tik gali keistis, jis gali efektyviai svičinti, ane? Ir kaip pat žiūri, į Domanto žaidimą kitą vasarą rinktinėje, ar mes jau nubraukiam tą dviejų bokštų projektą ir duodam Domantui pagrindinę vidurio polėjo poziciją? Mano manimo, tai čia nereiktų skirstyti kieno komanda, kieno čia turi būti komanda, kaip turi būti žaidžiama. Visų pirma, jei ten bus toje tranko ir žais, ir bus sveiki, ir Jonas, ir tas, tu žaidi kaip paina. Kai taip galis žais skirtingais penketais, nemanau, kad yra didelis skirtumas, kas startuoja. Bet tu žaidi kaip painasi geriausiai to komandai, kokius matchupus turi. Tai matome, kiek svarbu intensyvumas, kiek svarbu fiziškumas, tai ir dar yra labai svarbu tokiose čempionatuose, kad ateiti tokias varžybas ir būti šviežiam, nepavargusiam, nenusidaužusiam visom grupėm, tai nemanau, kad esmė tiem žaidėjom ir žais po 25, 26, 27 minutės. Ta visa gali pasidalinti, o svarbiausia yra, va, sakau, tau ne ką tu padarėjai prieš tas visas tokias, sakykime, vidutinės komandas, bet jau kaip ateini prie ketvirfinalių ir va tada viskas yra, ar tu įmesi tą 30 taškų, ar padėsi Lietuvos rinktiniai kitaip laimėtas varžybas. Tai manau, turint tuos du žaidėjus, čia nereiktų skirti, čia reikėtų viską perstatyti Domo komandą ar kažką. Jie gali žaisti vienaip su Domu, kitaip su Jonu. Tai mes kalbam apie tą greitą krepšinį ir viską. Tai dabar jie žaidė su Jonu tą greitą krepšinį ir viskas atrodė labai gerai. Tai žinai, o tokiose varžybose gal kaip kažkas keistoja, tada jei Domas sugeba dar įsiliet dar geriau padėti ir tu laimi prieš Serbiją. Tai negali čia visi teikti ir sakyti, kad su Jonu negali žaisti tokio krepšinį. Krepšinio atžaidė visą čempionatą, tokį krepšinį, ne, kur čia visiems labai faina ir patinka ir tikrai atrodė ten idealus čempionatas, bet sakiau,
kai sustoja pataikymas, kai tu nebepataikai tritiškių, tada ta žaidimas žymiai pasunkėja, tada reikia tokių žaidėjų, kas gali laužt ir daryt tą skirtumą. Ane? Nu, mes užgaudėm labai gerą bangą čempionato pradžioj, kad pas mus toks pataikymas buvo. Mes tokios bangos praeitam Europos čempionate nuo pradžių neužgaudėm. Tai aišku, ten, žinai, gal galima sakyti, mažiau metančių žaidėjų buvo, bet, nu, ar tu ten, kai mes prisėmėm rizikas, žmonės prisėmė rizikas nuo Kariniausko, irgi amerikonai, ir gavo tritaškių, ir gavo nuo visų tritaškių, ir Jono, nu, tai čia Motiejūno. Tai ar tu statytum, kad kitam čempionate mes irgi tai pataikysim? Mes prieš turnyrą ir kalbėjom, kad šitoj komandai gal netruks metikų. Vienas išrikštas metikas yra Bendžius, antras yra Sirvydis, kur neaišku, kiek žais, bet atsidariau procentus. Jokubaitis, šiam 3 procentai pataikymas tritaškių, Brazdeikis 56, Sedekersis 43, Valančiūnas 80, nors nemetė daug. Ir kalbam apie žaidėjus, kurie nėra snaiperiai, bet jie labai efektyviai realizavo metimus. Normantas 39, Kuzminskas 38, Kariniauskas 43, tai visi pataikė, kas netingėjo, bet aš kalbu apie Jono žaidimą labiau gal iš gynybinės pusės, nes jo buvimas aikštelėje daugumoje atveju nešė minusą, žvelgiant į rodiklį plius minus, ir jisai, jo 2,7 plius yra antras pagal žemumo komandoje, kuris nusileidžia tik epizodiškai žaidusiam Deividui Sirvydžiui, kas rodo, kad daugiausiai mes tas atkarpas su Jonu aikštį pralaimėdavom. Tai ar čia nėra tavo akise kažkoks nerimas, kad tai reikia keisti? Tai žinai, iš dalies aš tą ir sakau, kad jei tu turi prabangą žaisti su dviem tokiais dideliais, tu žaidi ir žiūri, kas eina, ne žaidi pagal tą knygutę, kad reikia vienam tiek, kad žais, kitam tiek, kad žais. Tai ką maina, kaip ta komanda, su kuo tada geriausiai žaidžia, tai taip ir žaidi. Tai taip, Jonas, nu, jis yra toks centras, tu šitam FIBA krepšininkai kartais gal yra dar net sunkiau, nes tą pick and rollą žaidėjai išnaudoja geriau, sakykime, nei NBA. NBA dar yra žymiai daugiau to krepšinio, atsistoja vienas prieš vieną, tai jam kaip ir nereikia dalyvauti toj gynyboj, kai gynėjai ten daužosi vienas prieš vieną. O čia tai vis tiek daug maž tau atsistoja, kad ateina kitas žaidėjas ir žaidžia pick and rollą. Ir tada fletas. Su fletu yra ganėtinai, sakau, matėm, kiek Lietuvos rinktinė turėjo pranašumų, kai kita komanda žaidė fletu. Ir Jonas yra skoreris, Jonas visada buvo skoreris. Tai galima sakyti, kad šito čempionato iš taškų pusės jis tokio gero neturėjo. Kokio tikėjomės, kad jis turės gerą, bet sakau, tai čia toks gal didžiausias yra, dėl ko pasitas plius minusas blogesnis dar, nes jis, kai žaisdamas, pats nedarė tiek taškų. 13 taškų tikrai nėra daug ir su visa meilė Jonui skaičiai nemeluoja. Paskutinis klausimas apie Lietuvos rinktinę, tavo pažymys Kaziui Maksvyčiui iš to, ką pamatėjai iš Kaziuko šitam turnyre. Kazi? Ne, tai aš jau sakiau, Kazi tai aukštas pažymys. Neįsivaizduoju, ką tu gali Kazi pasakyti. Realiai. Sakiau, Kazi, man patiko jo tie taktiniai. Nemiš, nuvažiuo kažką laimėk ir manau, jis tikrai stengiasi, tikrai darė, buvo daug gerų taktinių sprendimų, visas štabas gerai dirbo, bet tam pačio galo, nu, kažkur kažkas ateina į tą realybę. Tai tikėtis, kad, nu, treneris be tokio talento, kurį turėdavo anksčiau, laimės, nu, labai sudėtingai yra. Čia reikia stebuklo. Mes turėjom stebuklą šitam čempionate, tai tikrai turėjom. Bet, nu, jis ne to, kurie privestų prie medalių. Deja, bet taip atsitiko. Tai Kaziui aukščiausias, manau, balas iš šito čempionato. Nežinau, kurį trenerį pastačiau su šita komanda, būtų šita komanda atrodžius geriau. Nu, aš taip realiai žiūrint,
sunku. Į šarą pastatyk, dar kažką. Tikrai nemanau, kad šita komanda būtų atrodžius geriau. Manau, jie žaidė ties savo maksimum tą ribą, ką jie galėjo žaisti. Ok, šokam prie kitų ketvirtfinalių linijų. JAV prieš Italiją per daug nėra ką kalbėti. Vienu metu buvo 45 taškų skirtumas, galiausiai 37 nuputė. JAV jungė kitą pavarą, aš nežinau, ar jie padarė geresnius namų darbus ruoždamis rungtynėm, nes abejonių dėl pasiruošimo prieš Lietuvą buvo. Nežinojo, jie atrodo, ką žaidžia dauguma Lietuvos rinktinės žaidėjų ir viskas ten buvo per daug paprasta, bet Vokietija prieš Latviją buvo įdomu. Pirmiausia, ką manai apie Deniso Šrioderio 4 pataikytus metimus iš 26 ir trenerio sprendimą įlaikyti mačo pabaigoje aikštelėje? Ar tai logiškai paaiškinamas dalykas? Tai žiūrėk, sprendimas ar logiškai paaiškinamas, tai yra tavo komandos lyderis, ne? Su kuriuo tu turėjai kažkokį ten, kaip iš aš nežinau, kas ten vyksta pas jos komandos vidu, ar ten viskas gerai, ar ne. Bet tu išsitraukiai varžybas, realiai. Taip, ten jie galėjo laimėti lengviau, Latvijai puikiai kovėsi, viskas gerai. Bet tu šitam žaidėjui davėjai dar žymiai daugiau pasitikėjimo savo jėgomis. Jis sužaidė tragiškai, iš to, kad jis nieko negalėjo pataikyti. Latvijai pasėmė puikias rizikas, leido jam ir mest ir atakuot, bet jis prametė daug gerų metimų. Bet kaip iš trenerio pusės, tu šitam žaidėjui, kuris matosi, turi nemažą ego, nori vadovaut visaip, nu, įsižaidėjęs yra... Žaidimas turi būti pagal jį. Tai tu pasakėjai, kad girdi, mes su tavim arba gyvenam, arba mirsim, bet su tavim. Tai iš tos pusės, manau, labai protingas sprendimas, kuris gerai pasibaigės. Jei būtų blogai pasibaigę, tai jo, man jie su Lau geriau atrodė, padarė tos ranus ir galėjo užbaiginėti tas varžybas, bet dabar viskas atsistos ant Amerikos. Ant tų varžybų, kaip jie žais. Tai jei jisai dabar išeis ir sužais tą savo gyvenimo varžybą su to pasitikėjimu, kur parodė, tai treneris atrodys kaip dievas. Realiai, tu sutvarkiai santykius su savo žvaigžde, nežinau, ar ten yra kažkas blogai, ar kažką, ir tu jam, žinai, blogai buvo, nenusodinai jo, tai parodė, kad tai yra tikrai tavo komanda. Tai manau, galėsim vertinti šitą visą sprendimą, ar Šrioderis atsigaus ir sužaistas tikrai kosminės varžybas, bet, nu, pasitikėjimas žmogaus, reikia gerbti ir pasitikėjimas žmogaus. Išmeš 26 kartus pataikyti. Daugiausiai pramestų metimų World Cup istorijoje, kaip jis pagerina berods Kirko Penį pramestų metimų rekordą. Aš kalbėjau su vienu vokiečių žurnalistu apie šitą situaciją, tai jo nuomonė, jeigu treneris būtų nusatinęs tokio charakterio krepšinio, kaip Denisas Šrioderis mačo pabaigoje, Denisas Šrioderis greičiausiai nebebūtų atvažiavęs į rinktinę daugiau per savo karjerą. Nes... Ne, nu, tai susideda ir viskas, ir tu žiūri iš to pusės, jei jau turi tokį žaidėją ir tu su juo pasirašęs tą nuosprendėsi. Tai tau kažkaip reikia tą ego, nes tu to ego jo nepakeisi. Jo, Šrioderis bus Šrioderis. Tai tu kaip treneris turėjai priimti šitą sprendimą, ne, realų. Ir tu atėjai į ketvirtfinalį, tavęs laukia pusfinalis, tavęs laukia ar taip laukia kova dėl medalio, tik neaišku, dėl kokios spalvos. Tai čia buvo toks sprendimas, kur, nu, tikrai... O išėmus Šrioderį prieš Ameriką turbūt šansų iš viso neturi. Tai labai, manau, pasvertas buvo ir žais su žaidėju ir rodyti jam tokį pasitikėjimą. Ir taip mačiau ir tą Vokietijos komandą taip jį stipriai palaikė. Niekas ten labai neturėjo problemų su jo pramestais metimais. Tai tik parodo jų gal tą stiprumą kartu. Ir kaip ir sakai, tu, žinai, sako, nebūtų gal atvažiavęs iš viso į Vokietijos rinktinę, bet gal jis būtų ant tiek susinervavęs ir viską, kad tau net prieš Ameriką jis negalėtų žaisti. Tai čia toks
protingas, manau, ėjimas, aišku, ten esi klube ir esi tam sezone, tu gali rinktis, ne, už tokią nusodinį žaidėją, nubaudį žaidėją, ar dar kažkas ten vyksta sezono metu, tu tas problemas gali išspręsti, bet tu čia atidirbai visą vasarą, tavo susideda, tau lieka, dabar liko dvi varžybos, nu tai čia ne tas laikas, kai tu nori perauklėti Šroderį, tas jau per vėlų, tu jo to nepadarysi, bet respektas jam, man kaip žaidėjui, kaip būsim tokiam skoreriui, tu kai taip neina, vis tiek dar meti, ir dar jis ten, nu, pačio galo dar tu porą leipų ir pataikė ir viską, nu tai čia supras, kad čia jau tikrai reikia tokio pasitikėjimo savim, ir kas tau sakytų, kad jam nerūpi, kai tu prameti, ar ta ranka nepraėjo drebėti, bet jinai praėjo drebėti, tu praėjo galvot apie tai, galvot, ir padaryt 22 pramestus metimus, tai yra fantastika. Va čia yra geriausias mamo mentaliteto pavyzdys. Atsimenu, Kobe Bryantas kažkada buvo uždrožęs Deroną Williamsą, kai Deronas Williamsas po 9 pramestų metimų daugiau nebemetė į krepšį. Ir Kobe Bryantas ten tweetino ir viešai pasakė, kad tekados gyvenime su manim taip nebus, nes reiškia, kad tu psichologiškai save išėmė iš rungtynių. Aišku, Deronas Williamsas vėliau sakė, kad aš esu žaidėjas, atako organizatorius, o netakojantis gynėjas, ir mano darbas yra labiau gal kur žaidimo, negu rengti taškus ir mest metimus. Bet pažvelkime tą statistinę pusę, Vokietija, Latvija, daug sunkiai paaiškinamų rodiklių. Vokiečiai pelno 13 taškų iš klaidų varžovų, Latvija 0. Vokiečiai pelno 12 taškų greitose atakose, Latvija tik 2. Vokiečiai pelno 20 taškų iš antrų šansų, Latvija tik 8. Vokiečių atsarginių solelis pelno 4 taškus, Latvija tik 6. Ir bendras naudingumas vis tiek yra didesnis Latvijos komandos, kuris surinko 90 naudingumo balų, kai Vokiečiai 8-7, vien dėl to, kad Vokiečiai tragiškai nepataikė į krepšį. Ir čia visa paslaptis, kodėl Latvijai buvo temoje šitose rungtynėse, nes vokiečiai tiesiog nepataikė, ar yra kažkokių papildomų momentų, taktinių niuansų? Taip, vokiečiai nepataikė, bet, sakau, prisėmė tikrai geras rizikas prieš Šroderį visas ir to labai stipriai laikėsi. Tas kažkiek vokiečiam ten uždarė, matėm, vokiečių suolas žaidė žymiai geriau. Įgaudavo tą visą greitį žaidimo, padarydavo kažkokį skirtumą, bet tų Latvijų, kaip atrodė, jau viskas varžybose, ne, ten 11 plus ar 12 turėjo vokiečiai, atrodo varžybos uždarytos ir ateina tokia taka, kaip prieš Šroderį centruoja, tas nukrenta, tas įmeta, duoda. Ta prasme, što nesupratau, davė 2 taškus, bauda ir kamuolį atidė ant to. Ir tada dar Latvijai 3 taškį įmeta. Tai per vieną ataką 6 taškai, man atrodo, buvo. Aš tiksliai prisimenu tos. Tai esmė, kad atrodo viskas ir tie Latvijai paprasčiausiai buvo nenužudomi. Ir tie 3 taškių pataikymas ir Žagaras turėjo tos pranašumus. Nu, matom, matai, turnyriai gavęs labai gerą pasitikėjimą savim. Ir pataiko iš toli, ir prasiveržimai, ir tas, ir Latvių ta visa kova. Tai, manau, atrodė, kad realiai jau viskas, žinai, ir dėl to paskutinio metimo ginčytis gali ir viską, bet Bertanis pasiėmė. Ir aš manau dar, sakykim, gal dar vieną driblingą galėjai dėti. Jis išmetė metimą, kai buvo 4,5 sekundės, ane? Čia ir yra mano klausimas, tau būsimas, čia panika, atsikovojo kamalį, nusivarė, metė gal iš 10 metrų, kai dar laikrodis rodo virš 4 sekundžių ir tu turi šalia labai karštą Žagarą, kuris maršo pabaigoti ir traukia Latvius. Ką tu būtum norėjęs tokią situaciją daryti? Pats mes, ar vis dėlto reikia ieškoti už Žagarą? Nu, čia gal ir ego sužaidė ir, žinai, kai esi tokiose situacijose, paskutinės sekundės tiksi, tu tik jauti tą laiką realiai. Nėra, kad ten taip atrodo, žinai, aš prisimenu, aš esu įmetęs prieš Sakramentą tą metimą, kur pasižiūrėjau, kiek laiko liko, bet aš net neprisimenu, ta prasme, to laiko žiūrėjimo, ten taip natūraliai gavosi kažkas, tu ten viskas taip vyksta, kad tu tik tą padarai. Tai tu dabar tokia situacija, jis pasiėmė, jis atsikovojo to kamuolį. Jis yra Bertanis, kuris yra tik metikas. Viskas. Žiaurus metikas. Nu, bet jis daugiau nieko negali padaryti, ne?
Jis yra metikas. Taip, taip. Ja, ir jis dar padarė 4 driblingus ir sviedė ten 2 žingsniai nuo vidurio. Tai to metimo procentas yra kokia 1% iš 100, kad jis gali pataikyti po 4 driblingų nuo vidurio, nes su kiekvienu dar driblingu metimas tavo procentai dar krenta, čia nėra, kad pagauni ir meti. Tai taip logiškai žiūrint ir matai tą žagaro veidą, kai jis meta tą tritaškį ir prieš tai jis jau buvo pasiruošęs tą kamulį, vokiečiai bonuse yra, minus 2 taškai, tai aišku, tu bandai aštrinti visą ir dar jam būtų užtekę to laiko. Bet sakau, šitoj situacijoje jis jau nieko nematė ir garantuoju pasiėmęs kamulį, padaręs tos driblingus ir išmetė ten jau žingsnis arčiau ir toliau, ten metimas laisvas buvo ganėtinai, tai tokiam kaip jam, nu, žinai, ne jam reikėjo daryti tą metimą. Su okay. tokį ne jam, reikėjo atiduoti, reikėjo aštrinti, bet sakau, kai tokiose situacijose atsiduri, tu ten nieko nematai, nieko negirdi, tu matai tik tau, jisai dar tos driblingus padarė, nu tai jis žaidėjas, kuris nedaro tų driblingų, jis gauna meta, viskas, tai sakau, nu ir žiūrinti tą visą žagaro reakciją, kuris tą... tas rankas taip iškėlęs, tai nu, skaudus buvo. Aš manau, kad jei būtų žagaras tą kamulį pasiėmęs, gal vokiečiai ir baudą būtų patarę, nes būtų spėjęs užaštrinti ir dar įlyst į tą, o gal dar išmetęs būtų Bertinio atgal tą kamulį ant tritaškio. Tai svarbu, kad nu, ne jam reikėjo varytis per tą aikštę visą kamulį. Šiaip tai, nu, žagoro šitas čempionatas yra žiaurus, labai pavykęs sprendimas važiuoti be kontrakto į turnyrą, dabar jau atvytino vienas žurnalistas graikas, kad domina Vilkus, domina Baskonija ir Valencija, labai įdomu, kas bus ta sekantį statelę, Vilkams tokį žaidėją gauti būtų pasaka. Jo, bet Vilkam šiaip, reikia biškį dirbti geriau, tai buvo tavo žaidėjas, žaidžia už Kėdainių Nevėžį visą sezoną. Tai tavo skautingas ką darė, ką žiūrėjo, tai nuvažiavo 5 varžybas sužaidė ir dabar tau įrodė, dabar tu nori permokėti, taigi visada buvo prieš akis, o Vilkai net neturi žaidėjo. Taigi reikėjo imti tada, reikėjo imti Jogielą, reikėjo imti tos lietuvius žaidžiančius, jaunus visus, kurie turi šansą iššauti, o dabar jau ką, žagaras sužaidė savaitę savo ir iškritus visiems ir dabar jis tavo super žaidė? Kas čia pasikeitė nuo to sezono? Pasakyk man, ne, nu realiai, tu turėjai žaidėją, kuris žaidė Nevėžį. Nu taip, jis gerai nuvažiavo, sužaidė gal savo gyvenimo čempionatą, gal ne, gal taip jau nežais. Čia niekad irgi nežinai, yra ta visa. Bet ką, tos 5 varžybos įrodė, visas sezonas nieko tau neįrodė. Tai žinom, kaip yra sunku gauti žaidėjus. Realiai, tai to, jei tu esi bet tokia tai biudžeto komanda, tu gali imti rizikuoti, turėti antrų tokį žaidėją, ne? Ar taip, ar taip? Bet ne pirmą kartą matom, kaip žaidimas trumpuose tuose rinktinių čempionatuose apsuko galvas klubams. Ir gal tai ir yra geresnis įrodymas, negu žaisti prieš LKL komandas. Ar geras pasirodymas LKL čempionate yra tas įlakmuso popierėlis parodantis tikrą žaidėjo lygį. Ar kai jis taip juda prieš Prancūziją, Ispaniją, Braziliją, Vokietiją, tu jau matai, kad jis su geriausiais gali varžytis. Tai kažkiek gal yra logikos tame. Pavyzdžiui, aš futbole tai dar dažniau būna. Ateina Hamesas Rodrygesas į pasaulio čempionatą, kai jis 2014 metais, įkala 5 įvarčius ir Madrido Realas sumoka 80 milijonų, kad jį nusipirktų, nors iki tol buvo neblogas žaidėjas, bet hypo nebuvo. Tai tas hypas ir kelia dėmesį visų klubų. Tas hypas ir kelia dėmesį, aš su to sutinku, taip, iš vienos pusės ten yra įrodymas, bet tu visus metus žiūrėjai, ką jis gali ir tu vis tiek per tą visą sezoną, mano manimu, pamatai daugiau nei pamatai per 5 varžybas. Realiai. Tai tu vis tiek jaunų žaidėjų spėjai potencialą. Daugiau mažiau. Pas jį buvo problemos didelės traumos. Ir nieks nežino, ar jos bus, ar nebus, ar atsinaujins, ar ne. Tai ten buvo ta problema. Tai kad jis gali žaisti, ir pamatėm tą Lietuvoje. Ir va, matai, Lietuvoje gali pasirodo tuos developing žaidėjus. Tik ne lietuvis. Tik Jonas Mačiulis. Tas Jonas. Jau. Jo, vakar rašiau, Jonas. Tai gerą programą turi. Tai sakau, bet
Mano manimu, tokiai komandai tu čia yra normali praktika. Nereikia laukti, kol jie išvažiuos sužaista čempionatą ar nuvažiuos kažkur į Ispaniją pažais metus ir po to minimum tas Žalgirio. Tai tu lokini kai kurios žaidėjus ten vidury sezono ir ta prisėmi tą riziką, bet tu prisėmi riziką ten ant jaunų žaidėjų daugiau 23-24 metų, kur dar gali iššaut, kur nėra dideli pinigai, kur tu mažai rizikuoji realiai. Tai va, nuvažiavo ir iššovė. Sveikinimu jam, Linui, gal trumpai, ko tikėsi iš JAF ir Vokietijos pusfinalio. Francas Wagner sugrįžo labiausiai antroji rungtynių pusė su Latvija. Iki ilgosios pertraukos 3 taškai, po ilgosios pertraukos 13 buvo užsidegęs, fleksino po gerų epizodų. Ir Morisas Wagneris man patiko, šį broliai Wagneriai yra nagli žaidėjai, ne tik talentingi, bet ir nagli. Ir tas derinys labai žavus yra stebėti, kaip jie atrodo. Šiaip, kaip vertini šansus Vokietijos galimybės nukalti Ameriką? Nežinau, aš manau, jie tikrai turi galimybių, priklausys, kokie vokiečiai ateis. Matėm, sakiau, kad čempionatė nepralaimėjus ne vienų varžybų, kai kartais to pasitikėjimo ir užmigimo turi per daug. Manau, kas jiems atsitiko su Latvijais ir tas jų žaidimas toks, aišku, dasidėjo Šroderio tragiškos varžybos, bet kai kartais buvo per daug pasitikinti savim, vis tiek galvojo, kad laimės, nebus daug problemų, tai manau, su Amerika jie pasižiūrės visai kitaip. Bet, nu, sakau, dabar nėra ta komanda, manęs Amerika vis tiek neįtikino su savo tą galingą pergalę prieš Italiją, kad jau čia visus dabar jie pūs ir dominuos. Manau, Vokietija turi daug ką pasiūlyti per visas pozicijas ir atletiškumo, ir fiziškumo, ir tų gerų kuriančių žaidėjų, kurie irgi yra iš NBA, yra geri žaidėjai. Tai ir žaidžia vokiečiai su protu, su patirtim. Tai manau, tikiuosi, kad lauks labai įdomus pusfinalis. Ką manai apie Luką Dončičiaus ašaras, dvi techninės jam, slovėnų verkimą po rungtynių nuo trenerio iki žaidėjų, kad iš kur tokius ištraukė FIBA teisėjus? Šiaip Luką savo super talentų primena Arvydą Sabonį, bet ir savo priekaištais ir didžiulių spaudimų teisėjams irgi primena Arvydą Sabonį. Realiai, aš jį mačiau ten per kelius metrus visų rungtynių metu, po kiekvienos atakos iš esmės yra ašaros kažkokios, protestai, kalbėjimas su arbitrais. Nežinau, kiek jis tam išeikvoja, kiek tai yra pasiteisinantis dalykas, galbūt teisėjai jam duoda daugiau pražangų, daugiau šilpukų po tokio spaudimo, bet šiaip žiauriai daug išleidžia laiko bendraudamas arbitrais. Nu, matai, man tai, pavyzdžiui, žiūrint, jau tas labai nervuoja ir į tą jo visą verkimą ir taip yra super talentas, viskas labai, labai gerai. Norėtųsi, kad jis turėtų tą realų sport, nu, atletiškesnį kūną, bet biški daugiau įdėtų darbo į tą savo visą požiūrį, bet čia jau jo problemos. Talentas čia yra talentų talentas, čia nieko negali pasakyti, bet matai, viskas labai paprastai. Dylan Brooksas atsitiko jam. Ir tu, ta žaidėjas, man šiaip žiauriai patinka, kaip jis žaidžia. Dabar šitam čempionate, aš NBA nemačiau, ką jis ten žaidžia. Bet ta prasme, jis turėjo vieną misiją ir jis iš karto palindo po odą Lukai. Taip, Luka ten prisimėtė tų savo taškų, įmėtė ten kažką, bet jis taip sunkiai dirbo dėl kiekvieno. Viską, ką kanadiečiai metė, tas fiziškumas, pažiūrė, koks buvo. Visada prilipė, visada daužo. Ta prasme, pusė eina ant baudų. Net eina Luka ant lėpo, kažkas kitas subaudoja, tas dar su rankai specialiai nustumė. Tai ta prasme, ten buvo tokios, o jis ką pradėjo? Jis pradėjo verkti įsijam, verkti viską. Aš tai ten nemačiau tų tokių blogų, dėl ko jie ten verkė. Patys baudavo, patys tokie ten tų švilpukų, gali pasakyti, ką jis ten rodė, ten pinigus, ten tą, kažką. Jo, ne. Tu susidūrėjai su žymiai geresnė komanda, realiai pamatėm tą vakar turinti daugiau opcijų ir labai labai atletiškai žaidėjais, kurie gynyboj idealiai atstovėjo.
realiai, kad jis ir tų taškų prisidarė, tų tritaškių pataikė, bet matai, atėjo tas laikas varžybose, kaip ir perlaužė. Viskas, nes nu, per daug turi pasiūlyti. Tau reikia idealiai žaisti visada, o tas nervavimasis, verkimas, tai aišku, išmušė. Ne tik tai, ta prasme, bet išmuša, žiūrėk, Luka pastojo verkė, tai kiti žaidėjai irgi galvoja, kad gali pastojo verkti ir kiekvieną, dėl kiekvieno švilpuko ginčytis, tas pats suolas. Ir, nu, tave išmuša tas iš tų varžybų, čia jie turėjo idealiai susikaupę, kentėdami, gal turėt šansą laimėti. Bet, nu, o kitoj pusėj, kai tik, tu turi Aleksanderį, kuris man, ta prasme, aš irgi, nu, nebuvau daug matęs, kaip jis žaidžia, kaip ten OKC, bet esmė, kad tai, nu, šio turnyro geriausias polimo žaidėjas, tai čia nėra klausimų, kas gali savo kur daryti taškus ir viską, bet jo ramybė žaidžiant, ta prasme, jam nekilo jokių klausimų. Ten su teisėjais nesiginčina jisai, visada ramus, jis man, žinai, kai žiūri, va, tas ir supranti žaidėjo superinį talentą, kaip jis žaidžia ir atrodo, kad jis žaidžia 75% max. Jo, geras pastebėjimas, netrodo, kad ir netrodo, kad jis ten, ten iš paskutinių žaidžia. Ne, 75% visada ramus, visada tą, judesiai, bum, bum, viskas, greitis, kada reikia pasirinkti, kada ramiai. Ir, nu, va, ten pamatai tikrą superinį žaidėjo talentą. Tai Kanada labai gerai atrodo, dabar vėl pagavo tą savo žaidimą, visas turi tų pitbulių gynyboje, dar vakar pataikė, tas rizikas prisijam, bet irgi prieš juos labai sudėtinga bus žaist, nes jie atakuoja iš daug pozicijų ir turi geriausią žaidėją čempionatą. Manau, net tu, eidamas per Amerikos komandą, nei vienas polime žaidėjas negali prilygti jam. Net Renton Edwardsas, ne? Nu, Anthony Edwards'as irgi geras, bet man Aleksanderis polime toks atrodo, blamba, žymiai ramesnis. Bet Edwards'as irgi teisus, Edwards'as talentas irgi polimo, bet toks, manau, bus užmestas Dylan Brooks'as iš karto ir tas vėl ten darys to savo, ką jis darė. Tai man šiaip žiauriai patiko, kaip jis žaidė, žiauriai. Neis ten ginčinosi, jis tik trolino ir prisėmė tas baudas. Ir matosi, kad moka palys po odą, jis iškart palindo Lukai po odą, jis ten nervavosi dėl tų visų baudų ir kiti žaidėjai. Nu, man tai žiauriai patiko, kaip jis žaidė. Atrodo, kaip geriausiai besignantis perimetro krepšininkas šitam čempionatui. Jis ties tuo yra labai geras ir NBA lygų, tai nestebina, kad pasaulio čempionate tą patį daro. Jis turi ir fiziškumą, kibumą, atrodo, gerai supranta ir komandinę gynybą. Ir jau be to psichologinių žaidimų, kuriuos tu paminėjai, kurie irgi suteikia pranašumą Kanadai. Šiaip Dylanas Brooks'as man irgi paliko gerą įspūdį. Puikiai atrodė, reikia pagirti ir Lou Dortą. Lou Dortas irgi atstovėjo keliuose momentuose. Ne, Dortas irgi, sakau, jie turi tų buldogų, kurios užmeta. Va tas, manau, visiems, kas žaisų, jo problema yra, nes jie turi ką pasiūlyti per visas pozicijas. Tai ant tų lyderių ir, žinai, yra to, nes man kas gražu žiūrėt buvo, kad panašu, kad visi žino savo rolę ten toj komandoj, kam ką reikia žaisti. Nekyla klausimų, ką Aleksanderis žaidžia, bet man toks Dylan, tas Brooks'as, jis nieko daugiau to nedaro, ko jam galimybės neleidžia. Nebando jis ten kažko labai stipriai viens prieš vieną žaisti apžaidinėti, arba ten kaip turi prasiveržimą, arba tritaškį metą, arba įeina į tą baudos aikštelę. Ne, toks nesiema to daryti, ko nereikia. Bent kol kas, bent vakar man tai pasirodė varžybose. Ne? Ir ten tau tritaškį pataikys, viską išves iš proto tos kitus žaidėjus. Tai, nu, tą stebė, tai taip visi tą žino savo rolę. Aišku, tas Olinikas irgi puikiai žino savo rolę ir nebando, niekas nesivaržo, kas ten daugiau taškų įmes, nes kai turi tokią super žvaigždę, kai Aleksanderis yra, tai visi žino, kad ten jo kamuolys turi būti ir viską. Ir dar Barretas iššovė vakar su tais visais savo prasiveržimais ir viską, bet jisai yra tikrai, nu, žymiai daugiau limituotas žaidėjas nei Aleksanderis, tai čia net nėra klausimų. Keista, kad jis turi dar neblogą pataikymo procentą NBA lygui, nes metimas tai toks išlikštokas, visiškai nekelia pasitikėjimo jo metimas, bet šiaip slovenai iki šitų rungtynių per
4 dalyvavimus pasaulio čempionatuose niekada nebuvo pralaimėję rungtynių, pataikindami bent 10 tritaškių. Vakar pataikė 15 iš 31, 8%, atrodo fantastika. Luko pelno 20 taškų, 26 taškus, kur atrodo, kad irgi ok, Prepeličius 22. Ir vis tiek jie išeina su 89 sumoj tik taškais ir pralaimėjimu. Tai čia parodo tikriausiai didžiulį Kanados gynybinį potencialą ir realias galimybės laimėti titulą. Tikriausiai nenustebtum nei tu, nei aš, jeigu jie išvyktų iš Manilos pasaulio čempionų titulų. Aš nenustebčiau tikrai, sakyčiau, viena iš tų komandų stebina savo žaidimu, kaip jie žais, negalvau, kad jie taip žais, negalvau, kad ant tie gynybinė komanda bus, bet jie prisėmė irgi rizikas. Nu, matėm, kad spaudė tą baudos aikštelę, tikslas buvo uždaryti Dončičių, kiek įmanoma, apsunkint gyvenimą, darė daug switcholo, padarė klaidų, palikdami Prepeličius laisvus ir viską, tai turbūt irgi nežinojo, pusė žaidėjų koja ten palieka laisvus. Slovėnai tai pataikė tikrai gerai, manau, čia pataikymas į kosminis buvo ir vis tiek nesugebėjo tų varžybų laimėti. Nors buvo arti, ganėtinai vienu metu tos artimos varžybos buvo ir manau, jei ne Dončičiaus ten visi tie verkimai ir taip toliau, bet matėm, kaip kas Dončičių ant solo pasadina, tie Rena padaro, to talento vis tiek trūksta, nei Tobis ten nesužaidė tų varžybų, tas, kaip jisai, Žyma Digats Kostantas. Žyga Dimesas, Lietkabelio buvo žaidėjas. Žyga Dimesas išbėga daužytis, ten, nu, ten biški ne tie leveliukai, jau kaip sako. Tai slovėnam paprasčiausiai pritruko žaidėją ir pritruko tos realios kantrybės, kad kažką, bet Kanada, ir dar kaip Kanada vakar pataikė, ir Dortas pataikė, ir Bruksas, ir tie, nu, tai jie irgi prisėmė kažkokias rizikas ir buvo tie paprasčiausiai Kanada geriau išnaudojo. Tai ką, pabaigai laukia tikriausiai labai grubės rungtynės. Serbija, Kanada, lengvo pasivaikščiojimo po parką nebus nei tai, nei tai komandai. Kokio pobūdžio rungtynį tu tikėsi čia? Kanada ir serbai? Jo. Čia bus labai įdomios varžybas, bent turėtų, nežinau, manau, Kanada bus irgi, nebus, o bus nusiteikus jau Max, kiek eina ir atiminės tas opcijas, visas serbų turi ir Bruksą, ir turi ir Dortą, ir kam Bogdanovičiaus užmesti, ir gali išplės Olinikų visą, Milutinovai reikės dengti. Gal Milutinova čia taps pranašumu? Ar Kanada turi ką pasakyti prieš Milutinovą baudos aikštelį? Aš manau, turi. Aš nematau Milutinovą kaip didelio viens prieš vieną baudos aikštelę žaidėjo ir ten jis tai baus. Bet šiaip labai įdomu dabar bus pamatyti apie serbus prieš Kanadą. Ar tai buvo tokios fuksas serbų prieš lietuvius, kur sužaidė tokį mačą. Ar jie tikrai yra ant tie gera komanda ir gali kanadiečius nugalėti. Tai va čia tas bus įdomu, nes manau, fiziškumu tikrai Kanada pasiūlys labai didelį. Tempas turėtų būt nemažas, kaip Kanada mėgsta žaist. Tai varžybos tikrai laukia. Tai ką, šiaip visas 4 komandos gali laimėti titulą, nematau nei vienos kažkaip ryškiai silpnesnės komandos ar ryškiai stipresnės komandos šitam ketvirtį. Tai paskutiniai tavo, Lina, įspėjimai. Kas taps čempionu, kas taps MVP? Nežinau. Neturiu supratimą. Aš norėčiau, kad Kanadai ir serbai žaistų, tai yra vokiečiai ir serbai žaistų finale. Vokiečiai ir serbai? Jo, norėčiau, kad vokiečiai ir serbai žaistų finale. Principinius varžovus nori matyti finale. Aš norėčiau, kad serbai liktų ketvirti. Nežinau, aš tai nematau kaip principinio, bet aš norėčiau, kad Amerikos pusės komandas žaistų dėl 3-4 vietos, o žinai, neprincipiniai varžovus reikia gerti, tai vis tiek tai gali ginčintis, tai yra Europos krepšinis, tai aš norėčiau matyti Europos komandas finale. Man tik iš tos, kad Europos.
O tas momentas, kad Amerika laimi, sakykim, titulą ir lietuviai lieka vieninteliais turnyrėje įveikęs Ameriką, neprideda papildomą tokio džiugesio ant širdutės ir malonumo, kad mes vienintelį tą padarėm? O tau prideda? Man tai būtų smagu, žinok, kad lietuviai vieninteliai man būtų malonu, kad lietuviai vienintelį štatus įvykiai iš visų pasaulio čempionate esančių komandų, kurios su JAV susitiko, man būtų malonu dėl to. Aš norėčiau šitą. Jo, norėtum, tai, pavyzdžiui, draugautum su moterim ir tu jai būtum pirmas vaikinas ir tavo draugelis ją paima ir apsiženyje ir toliau gyvena. Tau vis tiek būtų malonus, kad tu buvai tas pirmas vaikinas. Aš nesuprantu šito pavyzdžio, nenorėčiau šitai. Atsakant į klausimą, nenorėčiau. Tai koks skirtumas, kad mes nugalėjom Amerigo, jie laimėjo tą ir mes jau čia kažkur esam tie, kaip ir prie čempionų. Ne, tai didžiausias simpatijas aš vokiečiam reiškiu pagal žaidimo stilių, kad europinė komanda, okay, tai aš labiausiai vokiečiam linkiu titulo. Bet tas aspektas, kad vienintelį įveikia super komanda, žvaigždžių komanda ir lieka lietuviai, nu, man tai gražus būtų toks atspalis turnyro pabaigai. Jo, jo, žiauriai. O čia būtų viskas, ko mums reikia. Tai taip. Okay, Linai, tai gal tiek žinių. Man klausimų neturi, nieks tau neįdomu, kaip aš čia gyvenu, kaip Manila, kaip Filipinai. Tai man siuntė video, kaip tu ten vakarais ir naktim judi. Aš dirbu vakarais ir naktim, Linai, neskleisdami visas informacijas apie mane. Prie viešbučio. Vieną vakarą gal tik tai buvo iš kažkokių išlaidęs. Tai dabar vieną vakarą jau, ne? Bet vienas vakaras buvo. Mes labai daug labai mes daug dirbam, turnyras buvo puikus, net kaip jis pasibaigė. Visi labai daug dirba. Nereikia tas ironijas, Linai. Ir tu dirbi šiaip su pagarba. Visi reikia apie podcastų. O tu darysi dar laidą porungtynių su Slovenija ar dėl porungtynių kitų? Dar yra planas, ar jau tau nebėrūpi kaip žiūrovui, kaip sporto analitikui? Ne, tai man tai rūpi, kad Lietuva laimėtų penktą vietą, tai nežinau dar, ar šiandien galėsiu, ne, rytoj pala žaidžia. Šiandien vakare. Ai, šiandien. Šiandien jūsų laiku čia gaunasi. Susimaišiau. Nežinau, kiek čia. Susimaišiau, tai turbūt panašu, kad šiandien nedarysiu. Okei, Linai, dėkui tau už pokalbį. Ačiū visiems žiūrėjusiam. Tai buvo laida Pick and Roll'as, dabar susitiksim po beveik 3 savaičių, kai grįšiu iš atostogų, linkime Lietuvai pabaigti šitą čempionatą 5-oje vietoje. Ir ką, gero krepšinio, ačiū, kad buvot su mumis. Viso. Iki. C-Bet. Lažybos. Lošimo automatai. Ruletė. C-Bet. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę.